Sveiki, mielieji, mielieji, mielieji mano žiūrovai. Jūs biškiai bepročiai, galiu aš pasakyti. Net neįsivaizdavau, kad tokia galia yra už to šito, supranti, už tos kameros. Ir net nežinau, visai galvojau, kad net šis geriau būčiau nedaręs to video. Nes kažkaip žiūriu nesmagiai gavosi, taip atrodo. Kaip čia dabar gavosi, iš kitos pusės kaip tik smagiai, bet žodžiu, tai va, darau šitą video greičiau, taip sakant, kad biškį sakyt, kad viskas ok, plius dar ne taip jau blogai, kaip galvojau aš. Ir žodžiu, kartu dar padėkot trumpai kažkaip, tai net nežinau kaip už šitą visuotinę paramą šitą tokią, nežinau, žodžiu čia, kaip čia pasakyti. Manau, geriausia parodyti tiesiog, ką jūs čia pridirbot. Tai Patreons. Čia galit žiūrėti pagal šitą nuliuką, kurie yra nauji, būtent nuo tos dienos, nuo 20 dienos, kai tą video kėliau, šitie visi yra nauji. Iš jūsų atsirado 90 plus eurų paramos apytiksliai. Beprotiška. Toliau. PayPal'as. PayPal'e turime štai irgi čia nuo 20 dienos žiūrint. Aišku, čia ne ką mažiau dėkingas šitiem žmonėm. Čia, jeigu ką, iš YouTube'o, kiek aš uždirbu per mėnesį, taip apytiksliai gaunasi. Doleriai. Žodžiu, tai iš PayPal'o prisidėjo apie 180 eurų nuo tos dienos iki dabar. Tai dar kelis kartus labiau beprotiška. Ai, du kartus beprotiška. Gerai, dabar prieinam prie Swedbank'o. Už šitą tai turėtumėt diržų, gal galiu pasakyti. Swedbank'as. Prasidėjo diena nuo 10 eurų 29 centų. Nuo 20 dienos. Ai, čia įdėjau skelbimą Edvim 8, Edvim 4, beje, Edvim 8 skelbimas išimtas, nes pamatysit, kas čia darosi. Taigi einam žemyn, kai kurios sumos yra nesąmoningos iš viso, tai aš net nežinau, ką su jum daryt, ką pasakyt. Vienu žodžiu, pilnėja, pilnėja, kaip matom, jau čia yra 600 ir taip toliau. Ir turime gale dienos 650, 640 eurų per vieną dieną, per antrą dieną. Tūkstantis du šimtai septyniasdešimt plius grubiai. Žodžiu, iki dabar finalinis rezultatas yra 1500 eurų, taip suapvalinus, plius iš viso per visus apie 1800 eurų. Aš toks žmogus, kur nelabai moku parodyti, išsireikšti tą džiaugsmą ar ten, nežinau, nuostabą, kaip pasakyti, aš toksai labai viską ramiai žiūriu. Tai aš net nežinau, ką pasakyti ir kaip čia reiktų reaguoti ir iš viską su tais pinigais daryti, nes čia yra kosmosas. Kitas dalykas dabar dėl to variklio, tai aš į keturis, šiandien buvo ketvirta diena, žodžiu, dirbau bele kaip ten nuo 9 ryto iki 8 vakaro. Ir vakar paaiškėjo, kad ten, žodžiu, nusėmiau visus kakliukus ten alkūnių velnių, velenėlių, viršuje pačioje viską ten sužiūrėjau ir viskas ten yra gerai. Tai, aišku, pakilo man nuo karmos taškai, kadangi aš vis dar kažko vertas meistras. Nufilmavau ten, žodžiu, ten tuos dalykus, bet tiesiog dabar taip angreičiau nesumontuosiu, nes norėjau biškai, nu, tiesiog jums pasakyti, kad pristabdom šitą reikalą, nes čia
biškai darosi nevaldomas reikalas ir plius dar, kaip ką tik sakiau, kad nėra taip blogai, kadangi nereiks ten detalių, nu, tik vieną kartą ir trupinę ten nupirkau, dar filtrą ten tepalo, bet esmė, kad nu, čia pagrindė mano darbas, tik tai, kas ten pinigus liečia, kad 4 dienas plus dar vieną dieną minimum, tai gerai reiks pavaryti, kad pabaigt surinkti, jau dabar į surinkimo pusę eina. Ir žodžiu, nu, žodžiu detaliau ten apie kas ten yra, tiksliau dar tiksliai nežinau dėl ko ten visgi yra, bet esmė, kad ne mechaniškai, ne cilindrai, ne švaistikliai, ne kokie indukai, niekas ten nesivėlė. Ir net tas ten cypimas skleidė, tai va bus ten, kai ta mašina pasiteis, kai bus viskas aišku jau, viskas sutvarkyta, tada bus video, būtent apie tai ir detaliau dar kiek čia jūsų bepročių buvo, skaičiukai tokie tikslesni, tai dabar čia labai trumpai ir žodžiu, 7 minutės nėra trumpai, bet kaip gavosi taip. Tai žodžiu, tą kartą labai didelis ačiū, net nežinau, tiesiog sakau, kaip ten reaguot, kiti ten šokinėja prieš ekraną kažkokios situacijos, ten šis man, kai žiūriu ten kitus YouTuberis, kur ar tai ten kažkokioj blogoj situacijoj, ar ką ten padeda, tai nu tiesiog taip atrodo šiek tiek kaip ir nesažininga, todėl nelabai man dabar yra patogu, nes tiesiog aš gavau iš nieko pinigų, sakykim, krūvą. Ir šią iš nieko gavau, tuo labiau, kad dar mano klaida tai turėjo būti. Nes, ta prasme, tokioje pačioje situacijoje, tai 90% žmonių patys kapanojasi. Tai va tas va būtent man ir, kaip galima sakyti, nepatinka, kad tiek žmonių man padėjo. Žodžiu, jūs esat patys geriausi žiūrovai, kokie gali būti kanalo. Planai, kiek prenumeratorių ir kiek peržiūrų pagal tai matosi, kad aktyvumas bele koks. Tai aš labai džiaugiuosi, kad jūs tie tikri prenumeratoriai esate ir ta prasme, aplamai žmonės esate bele kaip geri. Tai neatsimenu, ar sakiau, ar ne, bet netikėjau, kokia jėga yra už šitos kameros slepiasi. Nu, ta prasme, aš žinojau tą skaičių ten, kur rodo, bet iš tikrųjų ten, žodžiu, nu, ta prasme, tas suvokimas keista ir smagu ir nelabai patogu, kaip ir biškį, kaip sakiau. Žodžiu, biškį beprotystė. Esmė, kad dabar atsitiesim tikrai mes nesunkiai su tokiais skaičiais, tik tai reikia sutvarkyti tą mašiną ir tada manau, kad grįšim prie visų reikalų kaip ir normaliai, netgi dar rimčiau. Tik tai nežinau, net bijau tuos pinigus, taip sakant, pralupt, nes, nu, kaip ir 10 kartų jau sakiau, kad nelabai man patogu juos priimti taip iš niekur. Ir, nu, žodžiu. Tai tiek. Dar kartą labai ačiū ir dar 100 kartų plius labai ačiū visiems bepročiam iš gerosios pusės. Žodžiu, aš tiesiog nežinau, kaip kitaip pasakyti. Iki pasimatymo.